Mylimieji, mano vardas Algimantas, aš ruošiu dvasinius mokytojus, sakau dvasinius mokymus, tiek lietuvių kalba, tiek anglų. Lietuviškai sakau juos per gyvasias pamaldas mūsų gyvojoje šventovėje turinčioje kūrėjo vardą. Rojaus trybės aš esu gyvojoje šventovėje. Gyvojoje, nes čia yra šventovė be ritualų, nėra išorinių ritualų. O kas yra tie ritualai? Na, atitinkami, matomi veiksmai, tai ir smilkalai, įvairūs drabužiai, įvairios skirtos religinės šventės, kur kiekvienai šventei savotiškos spalvos drabužiai. Tarp kitko dabar, kai aš vėl pradėjau iš naujo studijuoti Senąjį testamentą, Bibliją. Tai štai vienas epizodas, kada viešpats, kūrėjas pasikvietė Mozę ant Siono kalno ir perdavė jam savo įsakymus. Jis pasakė Mozei, tu vienas užlipsi ant šito kalno. Kiti, kurie tik tai mėgins lipti į Siono kalną, jie bus užmušti. Neleisk ne vienam lipti, nei gyvuliai, nei žmogui. Tegu laukia, kol tu nusileisi. Ir Mozė prabuvo tenai 40 dienų. Nei valgė, nei gėrė. Bendravo su viešpačiu. Ir per tą laiką Mozės brolis Aronas, likęs su visais žmonėmis apačioje, susilaukė priekaištų. Sakau, tai kur tas žmogus, kuris nuėjo ant Siono kalno, kur jisai dabar? Mesgi nežinom, ar jis grįš ar ne. Padaryk tu mums viešpatės stabą, kad mes žinotume, kam turim melstis. Ir Aronas, Mozės brolis, paprašė visus sunešti aukso dirbinius, auskarus, žiedus, įvairias sages, papuošalus, išlydė tą auksą, ir padarė aukso veršį. Tokia skulptūrėlė. Žmonės puolė melstis. Aišku, šalia to buvo ir siautulingų žmonių, gėrė, alkoholį. Ir viešpats sako Mozei, sako, tavoji tauta yra piktavalė. Jinai neklauso mano žodžio. Aš ją sunaikinsiu. Grįžk pas tą tautą, bet aš ją sunaikinsiu. Ir kuo skubiau grįžk. Ir Mozė pradėjo prašyti viešpatį. Taigi tu pasirinkai šitą tautą. Čia kitavo tauta. Nu, būk gailestingas. Nesunaikink jos. Ne aš ją sunaikinsiu, sako viešpatį. O Mozė pasirodo gailestingesnis už tą viešpatį, kuris jam perdavė nurodymus, įsakymus ant Siono kalno. Ir jis grasina, išnaikinsęs tokią tautą, kietą širdį, kietą sprandį. Ir galų galia Mozei pavyksta išprašyti iš viešpaties gailestingumą, nesunaikint šitos jo paties pasirinktos tautos, kurią Mozė ir išvedė iš Egipto vergovės. Tai štai toks Dievas yra vaizduojamas Senajam testamente, kuris įniršta, kuris naikina tautas, kuris duoda įsakymus ir reikalauja paklusti, jeigu nepaklus kas nors, mirties bausme bus baudžiamas.
Bet juk tokio viešpaties neegzistuoja. Bet kiek šitas žydų vadinamas šventas raštas, o dabar juo seka kiti krikščioniškų pakraipų sektantai, ar bus katalikai, ar protestantai, ar stačiatikiai, ar mormonai, jiegi naudoja tą patį Senąjį testamentą ir vadina jį šventuoju raštu. Reiškia, ir jie pripažįsta, kad yra toks baudžiantis, naikinantis Dievas, kūrėjas toks. Ir jeigu ne Urantijos knygos epochinis apreiškimas, apšvietęs žmoniją pirmaisiais dar tik tai spinduliais, nebūtų jokios kitos knygos, kuri galėtų atsverti tokias nesąmonės prirašytas Senajam testamente. Nėra tokių argumentų, kuriais patikėtų bet koks kunigas arba tikintysis. Nes jie turi užblokuotą siaurą pradį mąstymą. Jis yra užblokuotas ir nukreiptas viena kryptimi. Tas, kas yra šventajame rašte, tegu tai bus logiškai ir prieštaraujantys dalykai, bet jie yra teisingi ir tai yra tiesa. Nėra aukštesnės, didesnės, gilesnės knygos kaip šventasis raštas. Ir kadangi tai tęsiasi per tūkstančius metų, natūralu, tautose, kurios puoselėja šitą vadinamąjį šventąjį raštą, kolektyvinė sąmonė yra tiek iškreipta ir mąstymas nukreiptas taip iškreiptai ir sulaužytai nuo tikrojo kūrėjo į tą išgalvotą kūrėją, koks iš tikrųjų neegzistuoja, bet tautos kolektyvinė sąmonė įtikinta, kad būtent tai tik toks kūrėjas ir egzistuoja. Ir jeigu yra ten kažkokia, sakykime, ar karo grėsmė, arba jau karo pasireiškimas, tai štai už nuodėmes baudžia Dievas. Tai yra bausmė, Dievo rykštė, tai yra žmonėms priimtinas paaiškinimas, tai yra argumentas. Argumentas, kuris prieštarauja kūrėjo sumanimui, prieštarauja pačiam kūrėjui, kuris yra meilės šaltinis. Meilės. Jis neturi nemenkiausio deguto šaukštelio medaus statinėje, to gadinančio visą medaus statinę, blogio priemaišos šaukštelio. Blogio. Jau nekalbant apie tai, kad pasireikštų kokia nors baudžiančia jėga, galia. Ir dar išnaikintų tautas, rases. Visa tai padaro žmogus dėl to, kad jis yra nusigręžęs nuo gyvojo kūrėjo. Netradęs kūrėjo savo širdyje ir savo širdimi. Nes jo niekas nemokė. Tokie raštai, kaip Senasis testamentas, jie moko kitokių, na, netiesų aš pasakysiu. O tiesos, kurią atskleidžia Urantijos knyga, nepripažįsta toje aplinka, kuri išauginta per kartų kartas klaidingų nuostatų pagrindu. Ir tos kartos tada tarpusavyje gali kariauti. Kas dabar ir paliudijama, Europoje vyksta karas tarp Rusijos, slavų tautos ir Ukrainos,
kitos slavų tautos, kurie yra stačiatikiai ir vieni ir kiti, išpažįsta tą patį šventąjį raštą, tariamą šventąjį. Ir patys vieni kitus žudo. O jų popai iš vienos pusės ir iš kitos pusės laimina ginklus. Tai kaip pasirinkti tam viešpačiui, kurią pusę paremti? Ir vieni ir kiti žudo. O juk Jėzus atnešė tą naująją evangeliją, gyvąją evangeliją, Dievo tėvystę ir žmonių brolystę ir meilės atskleidė tėvą. Tėvą, kuris dalina meilę visiems. Ir tas pasakymas nežudyk, tai galioja ir tiems, kurie dabar kelia ginklą vieni prieš kitus. Ir dar tą ginklą, kuris prieš tai buvo pašventintas. Kaip galima ginklą šventinti, jeigu jis skirtas žudimui? O tai reiškia pažeisti vieną iš tų 10 Dievo įsakymų, kuriuos tarp kitko gavo ir Mozė. Tai štai, sukurti tie netikri stabai, bet jie iškelti iki viešpaties lygmens, iki kūrėjo lygmens, klaidina žmoniją. Lygiai tas pats yra su musulmonais. Koranas taip pat klaidina, kada kalba, kad tas, kas vardan Alacho nužudo kitą tikį, čia nėra net nuodėmė. Kita tikis tai nėra toks jau lygiareikšmis musulmonui asmuo, žmogus. Bet ir tengi kariauna musulmonai prieš musulmonus. Šiitai žudo sunitus ir atvirkščiai. Reiškia, susiskaldimas ir neapykanta pasireiškia per išorinius ritualus. Ir tie ritualai atskiria, nors naudojasi ir vieni ir kiti, tais tariamai šventaisiais bendrai šaltiniais. Tai štai dabar mes turim gyvąjį kelią, gyvąją šventovę, kurioje nėra ritualų. Yra širdies atvėrimas kūrėjui ir tuo pačiu kūrėjo atradimas savo viduje. Juk Kristaus evangelija, Dievo tėvystė ir žmonių brolystė, tai yra ta gyvoji evangelija, bet prieš šitai Kristaus evangelijai tampant tikrovė, reikia atkreipdėmėsi į mano evangeliją ir ją įprasminti. O jis skamba irgi paprastai. Kurėjas yra realus, tikras ir gyvas ir yra kiekvieno viduje ir jį galima atrasti. Štai, atradus kurėją savyje, ne tolimose kokiose nors Himalajų vietovėse, ne už vienolyno mūrų ir sienų, bet savo širdyje atradus kurėją, įvyksta vidinė milžiniška transformacija. Ir tada yra pojūtis, kad visi yra tarpusavyje dvasiniai broliai ir sesės. Štai tada Jėzaus evangelija tampa jau įprasminama tikrovėje. Dievo tėvystė, žmonių brolystė, visa žmonija. Broliai ir sesės tarpusavyje. Ir Dievas visiems yra tėvas. Dabargi aš ją praplečiau iki visos kūrinijos brolystės. Tai yra bendra šeima. To paties kūrėjo, kuris yra ne tik tėvas, bet ir motina.
Ir tik tada dinksta visos problemos, kurios šiandien kamuoja žmoniją. Įsivaizduokit, šitos dvi evangelijos įprasmintos ir tampančios tikrovė kiekvieno viduje išsprendžia visas problemas, kurias nusigręžia nuo kurėjo, nors liežuviu išpažįstantis kurėją, bet širdimi jo netradę savo viduje, tas problemas ir sukuria. Ir staiga visos problemos dingsta. Tiesiog išgaruoja. Ir tada prasideda žmogaus gyvenimas vardan visumos gerovės. Aš dabar skaitau Maironio poeziją. Ir mane tiesiog liūdina. Maironis rašė apie tai, kad Lietuva nuostabus kraštas, bet pilnas skausmo, pilnas kančios, pilnas vargo, nes jie skriaudžia vis. Skriaudžia ir viduje, ir buržujai, paprastą žmogų. Ir žmonės bėga į Ameriką, jis savo posmais prašo, nebėkit iš Lietuvos. Maironis. O šiandien kas? Taip pat. Ta pati problema. Bėga iš Lietuvos. Bėga. Bet posmais nepriversi žmogaus likti Lietuvoje, jeigu jam sunku gyventi čia. Žmogus tikisi, kad kitur bus lengviau. O kodėl jiem čia sunku? Todėl, kad vėl tie, kurie yra visuomenės vedliai, jie klysta, nes jie nežino, į ką remtis. Jie neturi atramos, jie neturi viduje to pamato, kurį teikia kūrėjas. Jie nežino, kad kūrėjas yra jų viduje, kad jie gali jį atrasti, nes neturėjo tokių dvasinių mokytojų. Biblija jie netiki, o ar Biblijoje nėra nei žodžio apie tai, kad kurieje galima atrasti savo širdyje. Ten reikalaujame paklusimo ir visų ritualų atlikimo. Toks šaltinis jis negali pakilėti dvasios, atskleisti kurėjo savo viduje. Ta gali padaryti tik tai dvasiniai mokytojai, urantai. Kitų kol kas nėra ir jų nebus. Dėl to aš ir ruošiu dvasinius mokytojus, pradėjęs nuo A, B, C. Nes aš suvokiau ir iš kurėjo gavau tą misiją ruošti dvasinius mokytojus visai planetai. Tai yra vienintelis būdas, kaip suvaldyti visą jovalą, kuris dabar vis tirštėja, vis klampėja. Ir jisai pradeda pasireikšti vis skaudžiau visos žmonijos mastu. Be dvasinio mokytojo šito jovalo negalima iškuopti. Štai, mano mylimieji, esam tokioje planetoje, kur turim puikias, nuostabias aplinkybės, kurios kelia dėja daug liūdesio, bet grūdina charakterį. Ir tuo pačiu reikalauja ištikimybės kūrėjui, kantrybės ir atsidavimo kūrėjo vedimo iš vidaus, visumos geroviai. Ir šito aš jums linkiu, kad jūs būtumėt visą laiką gyvajame kelyje su kūrėju, kad jūs patirtumėte kurėją dar stipriau širdimi ir širdyje. Tai vienintelė garantija jums, kiekvienam asmeniškai, kuo stipriau jausite kurėją viduje ir su juo veiksite visumos geroviai.
išliksite gyvajame kelyje. Kitaip jūs galite apleisti tą kelią savo sprendimu, kuris bus klaidingas, bet jums tą akimirką atrodys, kad jis teisingas. Amen.